Thank you.
Gabrieliau. Jeigu pats susirinkti.
pradės mano skirti. Taigi Tomas Kulikauskas, Andrius Rikašis, Sigitas Gailius, pavadu. Kadangi mes koncertą pavadinom įtinės zonos, tai skambės įvairių šalių kontinentų tautų muziką. Ir dabar mes klausėme na kūrinį, kurį parašė serbų kompozitorius Nibojša Jovas Žitkevič. Jis padarė tokią įdomią kompoziciją, kur trys muzikantai grojo ant vieną didelį instrumentą, didelio būdų. Ir pavadino trio per uno, trys ir ant vieną. Ой, прешло-то.
Yeah. Thank you.
Aš kiek nenoriu paskui atėjo, vis gerai, aš to mėgau.